Puodelis arbatos eglė. Taip, mėly, iš ties puodelis arbatos ir ne tik turbūt arbatos, kas kavos, kas arbatos, kas vandenuko, kas dar ko, nes tikrai bus apie ką pakalbėti. Vandenukas turbūt būtų labai geras pasiūlymas, nes mes kalbėsime apie tokius šokius, kur, žinokit, be vandenuko, man atrodo, niekaip neįmanoma išsisukti. Ir FM99 studijoje šiandien vieši, na, gražus, toks, sakyčiau, na, šeimininis duetas, jeigu, na, manau, tikrai nesuklysiu taip sakydama, tai yra Loreta Zabalujeva, Loreta Šileikytė Zabalujeva ir Julija Ambrasienė. Labą dieną. Labą dieną. Labai malonu Jūs matyti šiandien studijoje ir tikrai, kaip ir pristačiau, šiandien kalbėsime apie tokius šokius, kur be vandens, man atrodo, neįmanoma, tiesiog neįmanoma, nes kur tik tai yra primavera, ten yra spalvos, šokis, šypsena, judesys. Nežinau, man asmeniškai visuomet asociuosi būtent su tuo, Jūsų šokių studija. Ir ši šokių studija švenčia gražų 30-metį. Tai mes šiandien pamėginkime šiek tiek apžvelgti tą 30 metų. Loreta, gal Jūs norėčiau klausti, kaip tas 30 metis? Ar jaučiate, kad 30 metų praėjo? Nelabai jaučiasi, kaip ir kad tie asmeniniai metai irgi nesijaučia, kad jie jaučia tiek daug, taip ir studijai. O įsikūrė ta mūsų studija, mum atvykus į Alytų persikėlus iš Jonavos ir įsidarbinus į Putinų gimnaziją. Tai tiesiog dirbu šokių mokytoje gimnazijoje, bet vakarais, kadangi 4 vaikai augo, tai truputėlį tų pajamų reikėjo ir tada jau buvo atsiradus galimybė su patentais pradėti savo verslą. Nu ir aš buvau tokia ryštinga, paprašiau mokyklos direktorius, kad leistų pasinaudoti sale. Nu ir ten buvo mūsų pirmieji va, tie žingsneliai, mūsų studijos, dar pavadinimo jokio neturėjom, bet intensyviai šokom, 3 grupės be nebuvo. Buvo su berniukais viena grupė. Paminės Viktoras Zujevas tada šoka, jeigu žino, talitiškis. Žinau, tai buvo 7 metukų pirmokas ir šoko su Nele. Oroj. Tikrai, o tikrai Jūs šokot, nes aš Viktorą... Pramoginiai šokiai pramoginius. Buvo, aš jį atsimenu tikrai kaip gerą breiko šokėją. Bet pradėjau pas Jūs taip, būtent... Taip, 3 metus, man atrodo, šoko su Nele, dar buvom Čekijoje varžybose, jie šoko poroj. Ir kitos 2 grupės buvo mergaičių, jaunesnių ir vyresnių, tai va, 3 grupės šokėjų turėjom. Klausytojams jums galim pasakyti, Nelė, tai dar viena Jūsų dukra, kuri taip, irgi yra šokėja, ar ne? Tu, Nelė, visi 4 mūsų vaikai šoko studijoje nuo pat pradžių, nes aš nenorėdavau, kad jie vieni būtų vakarais namie, tai tiesiog jie beveik į visas repeticijas ateidavo ir ten mes, kaip sakant, leidom laiką kartu po visų pamokų, nors kaip vėliau išaiškėjo... Sūnums gal ir nelabai patiko, bet abu atšoko iki 14-16 metų, bet už tai nepraradau to bendravimo ryšio su jais. Tai va, o paskui važiavom į Raseinius, atsimenu, į konkursą pramoginių šokių ir autobuse sugalvojom išrinkti pavadinimą. Julija gal atsimenu. Atsimenu, tikrai. Ir ten vaikai parašė raštelius, kaip pavadinti ir buvo kažkaip svajonių, gal keli rašteliai. Miražo. Svajonė arba miražo. Miražas arba ir svajonė. Ir aš atsimenu susinervinau, kad svajonė laimėjo. Ar Julija buvo už miražą? Miražas būtų gražu, jo. Gal net nebūtume mirkeitę, nes paskui svajonių pasirodo, tai Klaipėdai buvo svajonė. Dar kažkur... simfoninis vėliau vadino. Na, bet vis tiek daug taip, kažkaip yra tokių pavadinimų visokių. Tai va, ir tik prieš 5 metus, kai Julijai perdaviau jau tą studiją, visai pervadinom į primaverą. O ką reiškia primavera? Pavasaris. Pavasaris rimtai? Man visą gyvenimą kažkaip šitas ispaniškas žodis. Nu, labai patiko, man jis toks skambus, toks gražus ir galvoju, vis tiek kažkada nors gyvenime kur nors jį panaudosiu. Tai va, kadangi kažkaip taip su metam bėgant persiorientavom labiau va, tai tuos latino šokius, tai pagrindas realiai, nu bent jau mano, mama tai ir toliau, aišku, su vaikais daugiau, pramoginiais, o mano tai grinai tie latino šokiai pakraipa. Tai va, tai galvoju, visai gal ir tiktų, va, kažkoks ispaniškas tas pavadinimas, nes vis tiek ispana kalbės šalis, salsa, Kubai, nu žodžiu, vis tiek kažko susiję. Tai va, tai ir pervadinom. Va, ir užsiminėt, Julija, kad mama gal daugiau su vaikais, Jūsų kryptis daugiau latino šokiai, tai iš tiesų, ar yra, sakykime, amžiaus cenzas šokių studijoje nuo vaikų iki. Daug taškis. Ne, nėra, tikrai nėra, ateina įvairaus amžiaus žmonės. Aišku, faktas, kad lietuviai labai save pasendina ir labai įsivaizduoja dažnai, kad o, aš jau per senas, o jau gal ne.
Bet... Savoj senas man 40. Rimtai. Labai dažnai gaunam tokių žinučių, kad labai norėčiau, bet nu žinokit, turbūt aš jau per sena man 35. Tarkim. Tai va, tai norim padrasinti žmonės, kad tikrai taip nėra. Tikrai šokt gali visi ir bet kokiam amžiai pradėti, net jeigu gyvenime jokio šokio žingsnelio nesat žengę. Tai aš taip suprantu, kad kadangi visi keturi vaikai augo šokių pamokose, ar ne, tai ir aš nežinau, galvoju ir pristačiau jūs kaip Loreta, kaip įkūrėja ir kaip vadovė, o Julija kaip šokių vadovė. Net dabar pamiršau ir pristačiau, aš jūs iš karto apie šokius galvoje visi sukasi. Tai reiškia tas, jeigu berniukams, kaip jūs sakot, gal ten ir nelabai patiko, tai jie nuėjo savo ar ne kažkokiam kryptim, bet pavyzdžiui, Julija jau jūsų pėdomis ir savo kelią mina, ar ne, ir tapo irgi šokėja, reiškia, na, visą gyvenimą. Iš tikrųjų, tai man visą vaikystę jo patiko šokt labai, bet aš kažkaip niekada, iš tikrųjų, tiesą pasakius, negalvojau, kad ateity, nu, kažką darysiu su šokiais, kaip darbas, kad čia mano bus. Nu, tikrai niekada vaikystėje nebuvo tokios nei svajonės, nei plano, nei, nu, tokio tikslo. Tiesiog, nu, vat, buvo hobis ir tiek. Bet kažkaip taip atsitiko, kad po gal 12 klasėje, man atrodo, pirmą grupę mama man davė vaikų mažiukų, kad padėčiau pagrindus kažkaip ten jai pavaduot, gal reikėjo, aš neatsimenu dabar tiksliai, bet pamačiau, kad visai gerai sekasi ir tada taip gavosi, kad kitais metais po mokyklos baigimo aš įstojau, šiaip aktorinį buvau įstojus muzikos akademijoje, bet... Šokio pakraipą. Iš šokio pakraipą, bet tada turėjau traumą, meniskas man plyšo ir nu kažkaip šiaip man ten gal ir aplinka labai prilipo ir aš mečiau tas studijas ir vėl galvojau, ką čia toliau daryt. Ir vėlgi aš turėjau minčių įstoti į aukštą, visiškai nesusijus su šokiu, kažką nesušokiu, bet kažkaip ėmiau ir pradėjau. O tu pameni, kaip pradėjai? Dar baigė Julija ir Nelė 17 jom buvo, nes jos pradėjo nuo 5 su virš metų eiti į mokyklą abidvi. Tai 17 metų Julija susirinko... Ne 17, 18. Sakau, aš iš pradžių metus tuos sudėčių ten su Lėlių teatru pavažinėjau ir galvojau, ką čia veikt. Ir jo, irgi buvau učtinga, kaip ir mama, ir 18 metų tokia drąsuolė ir nuvažiavau į Lazdijus, į mokyklą įsidarbinau šokių mokytoją. Po to mes atidarėm filialą Lazdijuose. Jo, ir dar pas savo grupelę susirinkau, tai žodžiu, dirbau ir mokykloj oficialiai, ir dar privačiai turėjau pramoginių šokių grupę. Ir mergaičių. Jūs man pasakykite, tai nori išsukti iš kelio kažkaip vis tiek kažkur, kažkaip kitaip, ir vis tiek ten, kur tavo kelias, ten ir tu gali, kur nori žmogus sukti, ar ne, vis tiek grįžti atgal. Turbūt taip ir yra jo, nes buvo minčių tikrai per, aš pati jau 20 metų šįmet paskaičiuoju, kaip dirbau šokių mokytoje, tai irgi kaip ir nemažas skaičius ir aišku buvo per tų 20 metų visokių, kad ai, jau gal kažką kitko, bet vis tiek, bet man patinka, aš turiu tą pedagoginę gislelę, šokis irgi mano kraujyje. O baigus universitete socialinį darbą? Jo, šiaip vis dėl to galvoju. Pavyko vis dėl to baigti kažką nesusijusio su šokiais. Jo. Bet tikrai ne dėl papirių. Ta prasme, aš norėjau, aš domėjausi, ką čia man mokytis ir irgi ten psichologija ir visokie tokie dalykai, ten socialiniai man visą laiką irgi buvo įdomus, tai baigiau, bet vis tiek, net mokydamasi iš Vilniaus važinėdavau traukinį į Varėną, vis tiek toliau ten savo grupės tiesiau, nes Varėnai tuo metu irgi dirbau 12 metų į Varėną, važinėjau, dabar vėl važinėjau. Žodžiu, mamos universitetas buvo rimtesnis. Taip išeina, kad taip. Gal patrauklesnis, ne tai, kad rimtesnis. Ir patrauklesnis. Loreta, ar galėčiau jūsų klausti, na, per tuos 30 metų jūs įkūrėte šokių studiją. Kas jums, na, sakykime, tokie ryškiausi, kokie, na, tokie įvykiai, tokie ryškiausi atsiminimai iš jūsų įkurtos šokių studijos, ką, na, tikrai žmogus sako, mirsiu, nepamiršiu, jau tikrai tiek įrašyta į atmintį ir į tą patirtį gyvenimišką. Žinokit, net negalėčiau išrinkti konkrečiai, nes man tiek yra visi tie prisiminimai nuo pat tų pirmųjų grupių, tai iššoko mergaitės karvėlius tokius, tos žaisliniai kareivėliai buvo toks šokis raudonais kostiumais, šokom drugelius kažkokius, tai važiavom į Vokietiją, buvo pirma kelionė, kur mus tie organizatoriai apgavo, paliko ant ledo, turėjom susirasti autobusą, nes jau buvo viskas pažadėta, surepetuota ir kažkokiam kaime koncertavom, kur atėjo ten 10 gyventojų pažiūrėti. Nu, bet buvo pirma mūsų tokia kelionė. Vėliau tai tikrai va, tie visi pramoginių šokių konkursai ir aš ir teisėjau tuo metu, tai buvom ir Čekiją išvažiavę, va, kur Viktoras šoko su Nelė, su keliom porom. O šiaip tai didžiausi įspūdžiai gal buvo
Varienos ir Lazdijų filialuose, nes kažkaip Alytui tuo metu daugiau tų šokių studijų buvo ir mes turėdom ten po 10 gal kažkiek vaikų, nes vienu metu aš šiek tiek buvau sumažinus krūvį, nes šokio ansamblį Dainavadį dirbau 5 metus, bet po to tiesiog labai jau pervargau ir pasilikau tik šokių studiją. Ir Varienoj susirinkę vaikų grupės, irgi daug grupių buvo, tai atsimenu, ir dukros važiuodavo, ir sūnų jauniausia vežiodavo į repeticijas. Tai ten sustatė mūsų pirmuosius formation, latino ir standarto. Tai ten vaikučiai buvo ten iki 5 klasės, bet kompozicijos buvo po 6 ten minutės, tai žinau, kad kai važiuodom į vairiausius ten bet festivalius konkursus, tai laimėdavom dažnai aukščiausias vietas, kažkaip tas įspūdį labai paliko. O kai jau Lazdijuose Julija tą pradžią padarė, tai po to irgi įsikūrė, kaip reikiant, filialas, ten ir berniukų daug buvo. Tai irgi daug konkursų išvažinėta, bet va ten pirmosius spektaklius sustatėm. Tai mūsų šokių spektaklius. Pirmasis buvo naujasis praktukas. Tai ten pirma dalis senovinė, antra tokia džiazuota. Tai šoko ir Varėnai, ir Lazdijai. Ir mes, kai darėm koncertą, tai suvažiavom į Lazdijus. Ten kokių 70 gal vaikų. Repetavom ir paskui padarėm tą spektaklį, tai Lazdijų savivaldybė paremė tą projektą, kostiumom ten ir taip toliau. Nu ir paskui jau ėmėmės antro spektaklio broliai bliuzai, bet jau tada Lazdijos, kažkaip Varėnai mažiau tų žmonių buvo ir mes Lazdijose. Ir, jo, ir vėliau mus pakvietė mūsų studiją prisijungti prie Lazdijų meno mokyklos, tai ten gal 60 vaikų iš karti meno mokyklą atėjo. Įsivaizduojat, kokį žmonių kiekį atvedėt į muzikos mokyklą? Labai buvo smagu, tai va tą spektaklį ilgokai mes dar turėjom repertuare, bet po to mamytė mano susirgo, atgulė į patalą ir man jau buvo fiziškai neįmanoma važinėti į Lazdijus, tai tiesiog teko palikti. Labai gailėjom, visi verkėm. Toks gyvenimas, ar ne, savo korekcijų įneša. Bet tada už tai Alytų vėl atsigavo, kadangi pabaigiau zumbos mokymus, atvežiau į Alytų zumbą ir tada kažkaip tų žmonių padaugėjo, Julytė irgi jau vaikus buvo... Taip, dar auginau vos, jo. Bet jau jinai prisijungė vėl prie Alytaus tos grupės, nu ar taip ir laikėmės. Tai ar šoka tie mūsų dzūkai, jūs man pasakykit, minėjote, kad Lazdijai Varėna va, buvo ir berniukų šokančių, šiaip man atrodo tokia problema yra berniukų šokančių atrast. Šiaip apskritai, ar šokantys žmonės esame dzūkai čia pietų Lietuvos gyvena? Tai. Ar mėgstam šokį? Kaip jūs matot? Ir kokius šokius labiausiai, pavyzdžiui, renkasi žmonės lankyti? Na kaip aš, tai pavyzdžiui, kadangi dirbu su suaugusių grupėm pagrindę, nuo Alytui tai tik su suaugusiais, tai na kaip šiaip paėmus, kiek studijoje yra žmonių, atrodo kaip ir viskas gerai, kaip ir yra tų šokančių žmonių, bet aišku, daug metų, ypač kai pradėjau, va, tarkim, su tais latino socialiniais šokiais, salsa, bachata, aišku, kad labai trūko vyrų pradžioj, pirmais metais, nors dabar su šitais šokiais 7 metus dirbu, tai pirmais, antrais metais, na, ryškiai būdavo daugiau moterų, vyrukų mažai. Na, bet su metais kažkaip dabar jau visai neblogai. Tai visai galim pasidžiaugti, nes iš tikrųjų, bet kai aš vis tiek su daug kolegų bendrauju iš Vilniaus, Kauno, Klaipėdos, tai žinau, kaip pas juos pamokose yra, tai tikrai būna visai. Tikrai ir pati kartais nuvažiuoju pasitobulinti pamokas, tai nu, būna, kad ir ten vyrų 10, moterų 20, va taip dvigubai, tarkim, vienoje grupėje. Pas mus šiuo metu kaip ir situacija labai nebloga. Tai galim tuo pasidžiaugti. Tai va, tai, bet iš tikrųjų vis tiek aišku, yra, nu, ne tik Alytui, bet visoje Lietuvoje yra kažkiek dar vis tas toksai požiūris, kad ten šok nevyriška, yra, dar vis kažkiek yra, bet aišku, didmiesčiuose gal mažiau, didmiesčiuose vis tiek daugiau jaunimo, tai daugiau ten studentų, tarkim, eina šokti jaunų žmonių, o Alytui, kaip žinom, vis tiek jaunesnių žmonių apskritai yra, nu, galbūt šiek tiek mažiau. Tai va, tai, bet kažkaip sakau, paskutiniu metu visai normaliai. Kad vyrai žinotų, kaip tai vyriška. Kaip moterim tai patinka. Ypač bačiatoje ar kokie kizombo, tai jie išmoksta moterį vesti, net kitiem keista, kad jie gali valdyti, vat šokyje, judesi, moteris ir moterim tai patinka, svarbiausia. Taip, taip. O kaip jūs, Loreta, matote, pavyzdžiui, jūsų tikrai toje karjeroje, kaip šokių vadovės yra, na, tiek įvairiausių šokių, aš tai net
negaliu pamiršti ir jūsų Baletijos karalystės knygų, kurias jūs esate pas mus lentynoje gražiai stovi, visos dalys perskaitytos. Tai nežinau, kiek ar teko net ir prie baleto prisiliesti, ar tai daugiau literatūrinis prisiliedimas, bet ir pramoginiai šokiai, ir latino šokiai, ir zumba atvežėte, ir Dainavoje šokių vadovė dirbote, reiškia, ir liaudė šokiai. Na tikrai, ta paletė labai marga jūsų patirties, ar ne? Tai manau, kad pirmiausiai tai dėl to viskas, kad tuo metu, kai aš studijavau Klaipėdos universitete, buvo tik tai choreografijos specialybė tokia kaip konkreti, nu ir mano skamba diplome pedagogas baletmeisteris. Tai va, gal čia vienintelis tas baleto šaknies yra šitam, nes nesusidūrus aš šiaip su baletu. Bet aišku, mes perėjom kursą kaip ir kiti choreografai, bet aš kaip tik mokiausi tuo metu, kai atidarė pramoginių šokio specializaciją Romaldas ir Skaistė Idzelevičiai. Bet aš jau buvau antram kurse, o jie priėminėjo nuo pirmo, tai jie man dar pasiūlė pasilikti antriem metam, kad galėčiau pramoginių šokių, nes man labai gerai sekėsi. Bet kažkaip, nu žinot, kai jaunas, galvoju, nu ką tu čia antriem metam pasiliksi, man visas gyvenimas sustos ir taip toliau. Taip, taip. Bet aš labai, labai stengiausi paskaitose, ką galėjau viską ėmiau iš Idzelevičių, kiek įmanoma. Ir paskui paskirimas buvo su liaudės šokiu. Anksčiaugi paskirimai buvo. Mm. Tai tiesiog, vat, Jonavoj buvo sukūrus ansamblį Dobilas, mes ten 5 metus atšventėm ir ta avarija įvyko Azoto ir dėl to teko, vat, su šeima pabėgti iš Jonavos. Mm. Tai va, tiek mano tos praktikos su liaudės šokiais. O kai čia grįžau, vat, kaip sakiau, norėjau jau įkurti kažkokią savo studiją ir būtent prie pramoginių likau, vėl stengiausi prisiminti, važiavau net pas savo kolegas į Jonavą, kad jie man primintų tie, kurie jau baigė specializaciją pramoginiai, kad truputėlį atnaujinta žinias ir va, taip ir palikau. O kaip jūs matote, sakykim, va, ir tai, ką pasakojate, ir visos dar kitos tos spalvos jūsų šokių, ką labiausiai mėgsta, sakykim, ką labiausiai renkasi žmonės, koks šokio, na, žanras, stilius yra artimiausias širdies? Kaip jūs matot? Žmonėm? Mhm. Aš tai manau, žinokit, kaip pateiks. Šiais laikais labai svarbu, žinot, ta visa social media ir kaip pateiksi, taip žmonės ir norės. Ne, iš tikrųjų, pavyzdžiui, aš kai dirbu, sakau, tai socialiniai šokiais, tai pagrindiniai tie bačiatai ir salsa, tai faktas tas, kad žmonės labiau renkasi bačiatą dėl to, kad paragavę salsos, pamato, kad salsa yra sunkiau. Todėl dauguma patingi. Nes labai gražu ir tai. Taip, tai va, tai salsos grupės dažnai pas mus taip atsiranda ir dingsta, atsiranda ir dingsta. Bačiatą turim visada, visą laiką non-stop, visus metus, net vasarą. Mm-hmm. Tai va, tarkim, apie suaugusius. Jo, nuo vaikų. O apie vaikus, tai aš manau, kad vaikam gal yra svarbiau tas nuoširdumas ir tas buvimas kartu toksai tikras ir kad jie jaustųsi gerai treniruotėse, kad matytų, kad jie laukiami ir kad tas bendravimas, pavyzdžiui, nu, aš tikrai nesu griežta, aš kaip galvoju, aš esu lepšė, aš negaliu išreikalauti, pavyzdžiui, Julija jau turi kitaip, man yra vaikui sunku pasakyti, kad va, tu ten taip kreivai išleivaini, tai vat mano praktikoje gal daugiau yra tokių momentų, kai aš vaikui nors už kažką pagyrimą, tą komplimentą pasakau, oi, kaip tu gražiai rankytė ištiesi, nors ten kojas gal ir nekaip atrodo. Ir kažkaip tada vat, vaikas gal tą įgauna pasitikėjimą daugiau ir pradeda daryti pažangą. Pamenu, vienas berniukas atėjo labai susikuprinęs ir kojytėm šleivom. Tai mama sako, nu priimkit su sesė jį, sako, nu aš noriu, kad jis judėtų, nors kažkiek gal, sako, jis prasijudins. Ir tas vaikas buvo ant tiek darbštus, ant tiek stengiasi, kai aš jį pagirdavau, kad jisai atšoko labai daug metų berniukas ir paskui ir konkursas geresnės vietas užimdavo. Nu ir žodžiu, vat, kažkaip atrodo, kad pražįsta tas vaikas. Tai vat negaliu pasakyti, kuris šis stilius labiau patinka, tai manau, kad, kaip Julija sakė, ir pateikimas svarbu, ir tai, ką tu su jais nuveiki. Ne tai, kad ten tie laurai, aišku, labai nori visi važiuoti į varžybas, į konkursus, laimė turime ir tų taurių, bet tokių, kad ten labai ryškių laimė
laimėjimų ten tarptautiniu mastu tikrai ne. Procesas. Nelabai. Taip, gal procesas ar ne? Ne tiek rezultatas, bet mes tokį rezultatą šeštainį pamatysim, tų 30 metų, man atrodo. Negalim pasakyti, kad bus super rezultatas, nes irgi bus du sujungti miestai, o mes bendros repeticijos neturėjom, tik šeštadienį susijungsim. Bet čia spektaklis, čia nu, tiesiog. Ar jūs galėtumėt papasakoti, jūs jau užsiminėte, kad jau buvo kažkada broliai bliuzai, jau jie scenoje gyveno, ar ne, jau buvo. Ir dabar tas 30-metis ir ta proga, kada galim, na, tikrai švęsti primaveros 30 metų ir miestiečiai žmonės kviečiami, ir miesto svečiai kviečiami į Alytaus miesto teatrą jau šeštadienį. Broliai bliuzai, muzikinis spektaklis, taip suprantu, sugrįžta, ar ne, į sceną. Papasakokite, koks tai spektaklis. Dabar girdim, kad net iš kelių dalių kolektyvas bus, ar ne? Taip, na tai kaip pirma minėjom, kažkada jau buvo sustatytas jisai, kai buvo tik vaikų grupės, tada susaugusis mes iš vis dar net nedirbom, nei mama, nei aš, man atrodo. Turėjom pramoginių suaugusių lazdijose grupelę, bet jie tik dėl savęs jo niekur nenorėjo dalyvauti. Taip, tai žodžiu, o kadangi šitam spektaklį, na ten yra kaip ir pagal siužetą trys dalys, kai tie bliuzai buvo maži, paaugliai ir suaugę, bet tada viską šoko vaikai. O dabar kažkaip vat pernai mamai sako, davai atkuriam, kad dabar turim ir suaugusių, tai dabar suaugę galėtų normaliai šokti, nu ne tai, kad normaliai, bet jau tikrai atitinkamo amžiaus, jo. Tai vat, nes įvairių amžiaus grupių turim, tai vat, įvairių amžiaus grupių, tai gerai. Tada šoko suaugusius 15, 14, 17, 16 metų jo. Vaikai. Tai va, o dabar kažkaip, ir šiaip, va, atsimenu, kad pati aš tada... Aš neatsimenu, ar tuo metu aš turėjau savo grupę, ar studijavau, ar ką dariau, bet žinau, kad kai sceną užlipom su sesė, irgi sudalyvau tam spektaklį, nes šiaip jos vaikai šoko, jos grupės, o mes su sesė tik vieną šokį tiesiog irgi sudalyvavom su šokom, tai taip mums patiko irgi būt toj scenoj, tai tą jausmą prisiminu, sakau, atkuriam. Tai va, tai pernį jau norėjom, bet nukėlėm kažkaip, va, galvom, kadangi sutapstų su 30-mečiu būtų gražu. Tai va, tai dabar taip ir gavosi, kad aš ir Varėnai šiemet pradėjau dirbti po daug metų. Sakau, mes Varėną Lazdijai, taip abi kai taliuomės, tai viena į Lazdijus, kitai Varėną, tai Alytų. Dar mūsų trikantas. Jo, žodžiu, tai aš ten laukiuosi, auginu vaikus, jinai kažkur važiuoja, tai paskui, nu žodžiu. Tai va, tai šiuo metu šiemet Varėnai vėl dirbu ir labai tikrai ten susidomėjimas šokis visą laiką kažkaip buvo didelis ir šiemet tikrai ten turiu daug, 4 grupės ir tikrai pilnas. Tai va, taip nusprendėm ir juos įtraukti, tai va, tai žodžiu, ir jie, ir Alytus, tai virš 100 žmonių spektaklį šiaip pasirodys, scenai bus virš 100. Viename spektaklį, tai virš 100 žmonių. Oho, tai čia masinis toks, taip, masinis tai, scenas bus kažkokis. Tai čia yra, taip, mes net iš tikrųjų nuėję į teatrą, pakeitėm sceną, nes turėjom mažojų salį, bet kaip pamatėm kažkaip realiai ir poroj numerių bus tikrai masė žmonių, nusprendėm, kad netilpsim. Tai dėl to pasiėmė paskutinę minutę didžiąją sceną, kad jau tikrai tilptumėm ir jo, apjungimas vyks tik šeštadienį, tai bus reikalų iš tikrųjų, truputėlį to nerimo yra, nes vaikučiai maži nuo 3 metų, tikrai gali būti ir pasimetimo ir visko. Tai, bet aišku, jeigu vaikai pasimeta, tai turbūt, kad visi jiems atleis. Tai vaikai. Bet pasimės ir saugiai jaučiu, taip, jiems atleis. Ne, viskas bus gal gerai, tik tai aišku, mums kaip vadovim, aišku, yra to nerimo, tos atsakomybės daug, suvaldyti tokią minę, sužiūrėti, sureguliuoti. Dekoracijos, apranga, žodžiu, viskas. Tai klausykite, jums čia šventė bus, ar kaip čia dabar? Tai bet iki spektaklio pabaigos dar tokį įtampėlį, o paskui užvestum. Supratau, tai iš tiesų, tai kaip ir mes turėtume ateiti pas jūsų dovanomis, bet iš tiesų, tai jūs ateinate į žmonės su tokia didelė dovana, ar ne, tokiu gražiu muzikiniu spektakliu. Iš ties, tie bilietus galima įsigyti teatro kasoje turbūt, ar ne? Ne, mes bilietų nėra, tiesiog yra gal paramos įnašas, nes kadangi vis tiek nu, už daug ką reikėjo apsimokėti, susimokėti tiksliau, tai tiesiog vat, vaikam ir senioram iš vis nemokami, o tie suaugę, kurie ateina, tai ten kiek jie tos paramos
suteiks tiek ir džiaugsmės. Žodžiu, dovanų. Dovanų. Supratau, bet tai kažkaip tai atrasti vietą salėje, kaip jūs matote, dar atrasime ar ne, nes jeigu dalyvių virš 100, tai jau mum, brangų žiūrovai, reikia užpildyti kiekvieną vietą didžiojo salėje. Kaip jūs matote tas užsipildymas salės, ar mes dar galim pretenduoti ateiti į tą renginį, ar jau ten, nežinau, anšlagas ir jau viskas? Ir... Na, iš tikrųjų, kadangi pakeitėm tą salę, tai dar, čia... dar žinokit, galit. Jei būtumėm likę mažoji, tai jau taip anklaustuko. Tai tada aš labai prašysiu pasakyti tiksliai, kada galima būtų ateiti į pamatyti tą gražų šokio spektaklį. Tai spektaklis vyks šeštadienį, balandžio 27 dieną, 6 valandą, Alytaus miesto teatro didžiojoje salėje. Ir tuo pačiu pažymėsim ir ateinančią šokio tarptautinę dieną. Tikrai. Balandžio 29 dieną. Kelios gražių šventės tiesiog taip. Vienoje erdvėje didžiojoje Alytaus miesto teatro salėje. Ačiū jums šiandien, kad apsilankėte, taip įdomu buvo jūsų klausyti ir tikrai tos energijos, nu, taip daug, taip tokios geros šviesos ir tokios spalvingos, tai tikrai linkiu puikaus spektaklio, linkiu, kad po spektaklio dar būtų jėgų išvesti 35. Va jo, čia klausimas, bet tikėkime, kad bus. O jums labai ačiū, kad jūs mus, kaip buvot mūsų, tapot mūsų informaciniais rėmėjais, nes mes kažkaip pačios nu, nedrįsom ieškot labai. Ir labai bus malonu, jeigu te išgirs alitiškiai ir ateis, palaikys mus. Tai visuomet malonu kalbėti apie malonius dalykus. Tai labai labai ačiū, sveikinu su tuo 30-mečiu, ilgas gražus kelias nueitas ir linkiu, kad tikrai kuo toliau, tuo daugiau to tokio džiaugsmo ir kūrybinio ir profesinio būtų ir tikrai klestėkit, šokit, skambėkit ir džiaukitės ir pačios ir leiskite džiaugtis kitiems, kaip buvo ir iki šiol. Tai su gimtadieniu ir iki malonau šeštadienį. Ačiū, Glūtė, labai iš pokalbį. Jums, ali klausytojai, priminsiu, mes kalbėjome su Primavera šokių studijos kūrėja ir vadovė Loreta Zabalujeva ir taip pat šokių vadovė Julija Ambrasienė. Bet namus žydinys virdulį arbata. Puodelis arbatos eglė.